Sveiki visi, mano vardas Matas ir mes žaidžiam Bowling King. Čia toks žaidimas, kurį Erika žaidė. Jis visai kietas. Ir aš norėjau visai jį pažaist šitą, nes man jis labai patiko. Tai jo. Tai ėmiau ir žaidžiu. Kiš čia dovana. Open. O, 20. Gerai. Kas čia da? Rulet. Spin 2 times. Aš nespinint, man reikia. Spinint. Gerai, 1-on-1. Gerai, varam į Havajus. Va, aš jau dabar. Winning streak. 2 winning streakas mano. Mes abu pradinukai, galima sakyti. Bum! Gerai, gerai. Ir jo vardas Mats. Kaip ir mano irgi vardas Mats. Tai jo. Arba čia vadinas Matt. Tai jo, blemba, aš pralošiu šito. Nebent, jis nepataikės. Yes! Nepataikė, tai reiškia. Aš irgi tiek pat. Turiu 8. Greif. Bum! O! Ne, pajudėja. Bet nenukryta. Gaila. Come on. Kaip sufeilina. Gerai, nes aš noriu numėti labai. Labai noriu numėti. Čia. Aš turiu 50k ant linijas. 50 tūkstančių ant linijas. Tai labai blogai. Nukamu. Yes! And it is a striker. You got spare. Jameson. Jis pataikė. Bet ne. Nebūsiu geresnis už manį. Nes aš 7 taškais laimiu. Bum! O, šūdas. Reikia pasiruošti. Čia gali belia kaip eiti. Ir aš laimiu. Aš jau galima sakyti laimiu. Aš jau galit sakyti, aš laimėtas, nes. Nu ir šiaip, tai da yra jam šansas. Last turn. Yes. Jis vis tiek negalės prie manis privaryti, nes aš per gerą žaidėjas. Matot, aš jau 5-8 turiu. Čia jo paskutinis ėjimas, man atrodo. Ir jam nepasiseka. Jau sakau, jis tikrai manęs nenugalės. Jis jo taškai 3-5. O, kodėl jis gavo dar vienu? What the heck? I win still. Intrigubas pasirodo. Check now. Kiek šitas kainuoja? Kol kas da nesi. Sorry, busy. I'm too. Aš irgi busy. So. Pabandam. Dar Los Angeles. Tada varysim iš Los Andželo. Jis tik pradėjo žaidimą, man atrodo. Nors nežinau. Ai, čia rival. Ne. Turi geltoną kamalį. Kodėl turi geltoną kamalį? Ne, nestraikė. For real. Čia panašai į smūgį.
Mane labai panašu į smūgį. Čia irgi nepanašu. Labai į smūgį. Ir BOOM! Okay, matot, BOOM! O, šūdas nepataikiau. Tai sakau, matot ir nepataikiau. Ding. Pralaš. Nepataikė. Na, ar šiaip tai jis turi 7, ne? Jis gavo 7, aš turiu tik taip. Čia da jo antras bandymas, tai... Jo, truputį jam nelabai gerai sekas gal. Galiu pasakyt. Bet ir man nelabai gerai sekas. Čia dabar nuo sėkmės viskas. Na, mano sėkmės viskas. Oi. Jeigu kas nors, kas žiūri man į kausios prieš šitą epizodą, tai pasakykit komentaras. Oh yeah, get wrecked. Rocky. 10 strikes. 10 strikes gal. Vigi, mirk. Holy shit, tai visai geras, bet ir pabačiu metu blogas, nes strikas, boom, double, prašau, norėčiau gal triple, čia kaip Call of Duty, triple kill, double kill, triple kill, last turn. Turiu paskutinį bandymą staiką. Gerai. Turiu paskutinį šansas. Ar filmuoju? Bum! Bum! Aš laimėjau. Ir pabaiga. Ir dar leidžia man vienu kartu varyt, BOOM! Instant win! Winner. Laimėjo. Sorry, I'm busy too. Okay, New York. Dar nesukovisis New York'e. Tai jo. Keturi strykai. Jis turi panašiai kaip aš. Viską. Bet aš turiu straikų. Tai jau. Jis turi pingvino. Not the penguin power. Ne pingvino galia. Čia man atrodo. Nelabai kokia galia. Galėčiau pasakyti. Ah, nepavyko ta. Come on, ding. Come on, išlaikė. Ah, du net. Blagai, kada. Ding. Yes. Negaliu pasakyti iš karto, bet man atrodo, aš laimėjau. Tik tai atrodo, bet... Tiesiog, tai man tiesiog atrodo, tiesiog atrodo, taip. Nu. Tik ne straiko negali. Jinai negali gauti straiką. Erikas tai prieš daug sunkesnius kovės. Galvau, ko čia šitas sunkas žaidimas, bet matau ko. Ir aš gavau straiką. Kaip ir sakau, pirmoji tiesiog. Neturiu viską, ką aš turiu. Tik tai ne straiką. Jau mačiau šitą buvo taip
Ты боже, с фейлина. Yes. Чип ты рилс, мой кат. Кат, с фейлин. Это дабл. Негаусу трипл. Тикрой негаусу трипл. Бум. Ка сакру? Негаусу трипл. Bet už tai, nors gavau 81 taškus, tai aš jau laimėjau. Jau sakau. Nes jinai tikrai negaus 81 tašką. Sakau 100 procentų. 100 procentų. 100. Kas? Jau. Aš laimėjau. Tai gerai. Ne, kodėl? Kodėl paspaudžiau search? Nenorėjau net searchint. Kodėl aš tai padariau, nežinau. Pasirodė, kad lyka tik mažai. O. O, jis visai daug. Taškų turi šitų, pinigėlių turi visai daug. Ne. Nespaudinėjau, jūs gavo straiko. Aš pralašiu. Galima sakyti. Arba ne, nes aš irgi gavau straiko. Jeigu gausi triple strike, nespaudinėjau, bet vis tiek. Jis jau turi daugiau nei aš taškų. How? Sakau. How? Ai, jis pirmas pradėjo, man atrodo. Ne, aš pralašau, nes jis ne pirmas pradėjo, aš pirmas pradėjau. Reikia spaudinėti, gal iš tikrųjų segmentį tik nespaudinėjimo. Trunko. Holy shit. Nežinau, gali būti lygės. Labai lygiai bus, jeigu kažkas. O, jis turi penkis. Jis turi penkis levelis. Šitą žaidimą. Jis reiškia visai profesionalas. Visai profesionalas. Patakė. Yes! Dabar nežinau, bet man rodo, kad aš turiu 100. Tai reiškia, laimėjau, man atrodo. Jo, jau rodo, kad turiu 100. Tai reiškia, aš jau vin. Ir nepataikiau, kaip aš galėjau nepataikyti. Iš kur aš gavau iš tikrųjų 100. Tikrai nežinau. Jis dar gali tikrai pasivyt. Ne, negali, aš nežinau. Yes! 6 streakas. Sorry, I'm busy too. Get it now, ne. Pažiūrėjau čia Hawaii, tada varysim, pasižiūrim, koks paskutinis. Paskutinis yra Las Vegasas. Parysas, čia Sidnėjus, Maskvoti, man atrodo. Havajus pabanda. Čia tik gali 25 pralošti jo. Viskas ant linijos. Viskas yra ant linijos. What the fuck? Man užlagino, man atrodo. Daug kas yra ant linijos. Ir ant linijos yra mano 10 taškų ir aš tą liniją nepasiemu. Blamba, kaip blagai. Kaip blagai. Ok. Jis jau turi daug už mane. Ne, čia jau antras bandymas. Yes. Aš tikrai gausiu daugiau žytoškų.
ir gavau. Dabar reikia taikytis į šitą. Gerai. Gerai, tai toliau. Ne. Šitas turi visai daug taškų, tai man labai blagai. Nes jie visai galingai atrodo. Su tais taškais ir visko. Yes, nors vienu gavau. Čia bus tikriausiai paskutinė kova. Ne. Jis tik trečią levelę ir tiek jau turi. Taškų jis gavo straiko. Come on. Aš galiu pralošti. Ir aš praloš. Kaip aš galėjau praloš, nesuprantu. Jis gavo du straikos? How? Aš nemačiau jį. Gaunant. Kaip jam gerai. Nepataikyk. Aha. Gerai, tai čianai. Mes tikriausiai pralošim. Jo, jis per gerai bowlingų žaidžia. Tai taškai 7-3. Gaunam daugiau. Žiūrėk, come on. Mes galim. Palaukit. Gerai. Mes pralašom, tai gerai. Bowling šito. Ne. Premium. Pingvina neimsim. Tai gerai. Čia buvau aš. Matas R. Ir mes žaidėm Bowling King. Pradžioj mes labai gerai varėm ir gavom 6 laimėjimus, man atrodo. Ant pabaigos pralašėm. Bet vis tiek, nors bandėm. Ir čia buvau aš Ultimate Gamer, arba Matas, arba kaip norit vadinkit. Ir aš jums sakau, ate.